Šiemet Panevėžio gyventojams net keliose miesto vietose pastatyti žalieji didžiatūriai konteineriai. Čia surenkamos žaliosiomis vadinamos atliekos, kurios tinka kompostavimui, tai nupjauta žalė, smulkios nuo genėjimo likusios šakos, jaunos pikdžolės ir kita, bei kai kurios irdamos pavojaus nesukeliančios virtuvės atliekos. Anot Panevėžio miesto infrastruktūros vyriausios specialistės Vilijos Gilienės, džiugina, kad gyventojai kasmet vis geriau atpažįsta ir atskiria biologiškai skaidžias atliekas, tačiau dar ir šiemet pastebima viena esminė klaida. Čia visos atliekos yra tinkamos, matosi, gyventojai tikrai kitų neprimetė, bet yra labai blogai, kad maišuose savartinė žalių atliekų kompostavimo aikštelėje nepriima, reikia iškratyti. Gyventojai tikriausiai dar šito nežino, todėl labai prašytumėm, kad iškratytų tuos maišus ir juos maišus mestų į plastikui surinkti konteinerius, o čia tik, kad būtų žaliosios atliekos. Teisingai paruošus žaliasias atliekas, jos yra kompostuojamos. Vilija Gilienė primena, kad žaliųjų atliekų jokių būdų negalima maišyti su mišriomis komunalinėmis atliekomis, ar juo labiau palikti prie konteinerio aikštelių. Taip elgiantis gyventojams tenka daugiau mokėti už atliekų sutvarkymą, o pristačius jas į specialius žaliųjų atliekų konteinerius pastarosius yra sutvarkomas nemokamai. Kadangi didėja mišrių komunalinių atliekų kiekis, o mokestis yra skaičiuojamas nuo jų kiekio, šios atliekos neįsiskaičiuoja į tas atliekas, už jas mokėti nereikia, jos nuvežamos atskirai, priimamas, tai yra labai nedidelis mokestis būna tik tai, nes priimamos savartinime nemokamai, o mišrios komunalinės atliekos, jeigu jos papuls kartu su mišriom, keliaus jau savartinė prie mišrių komunalinių atliekų į kaupą, jis didės ir mokesčiai didės, tiesiog įmoka. Jeigu visi mes tinkamai rūšiuotumėm, mokestis tikimės, kad ir sumažėtų. Praėjusiais metais tokiu būdu Panevėžio mieste surinkta per 4300 tonų žaliųjų atliekų. Dalis gyventojų biologiškai skaidžias atliekos kompostuoti gali ir patys savarankiškai. Tam bus dalyjami specialūs konteineriai. Uždara akcinė bendrovė Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centras įgyvendinamas projektą Panevėžio miesto gyventojams dalina žalių atliekų kompostavimo konteinerius individualiuose namų valduose rinkti ir kompostuoti žaliasias atliekas. Gyventojai, kurie 2017 metais užsiregistravo gauti žalių atliekų konteinerius, galės juos nuo gegužės 25 dienos pasiimti didžių ir pavojingų atliekų surinkimo aikštelėse Savitiškio gatvė 8 ir Senamiesčio gatvė 114B. Tie panevėžiečiai, kurie dar neužsiregistravo, tačiau taip pat norėtų gauti kompostavimo konteinerį, dar kviečiami tai padaryti. Kiek vėliau planuojama kompostavimo konteinerių pagal poreikį gyventojams nupirkti papildomai.